Labas vakaras visiems susirinkusiems. Pradedam Lietuvos ir Vokietijos užsienio reikalų ministrų spaudos konferenciją. Pradžiai ministrų pasisakymai, po to galimybė užduoti klausimus. Du klausimai vienai pusiai, du klausimai kitai pusiai. Prašau, ministrė. Labas vakaras. Iš tiesų labai smagu sveikinti Lietuvoje naująjį Vokietijos užsienio reikalų ministrą Zigmar Gabriel, su kuriuo jau kalbėjome telefonu anksčiau. Dabar labai dėkojam, kad jis atvyko į Lietuvą. Ir mums yra dar kartą pasitaikė puikiai proga padėkoti Vokietijai už tą strateginę partnerystę, kuri šiuo metu klostosi. Ir jinai tai iš tikrųjų yra visa pusė ir apima visus įmanomus segmentus. Jeigu kalbėti apie ekonomiką, nuo kurios norėčiau pradėti, tai yra antra didžiausia prekybos partnerė, yra trečia didžiausia investuotoja, virš milijardo eurų. Yra, kas vat, svarbus toks irgi faktorius daug ką pasakantis, pirma pagal turistų skaičių iš užsienio šalių ir ta tendencija tęsiasi, tai rodo, kad mūsų kontaktai visose srityse labai gilus iš investuotojų, tai vis tiek mes labai dėkingi ir iš tikrųjų džiaugiamės labai sėkminga veikla tokių organizacijų kaip Siemens, Deutsche Post, Lidl neseniai populiariai pradėjusią savo veiklą, Allianz ir panašiai kitos kompanijos, tai yra iš tikrųjų rodo tą gylį ir tą patį spektrą, kuriuo mes šiuo metu tikrai džiaugiamės. Aišku, kad dabar šiuo metu ypatingai aktualu ir taip pat esam labai dėkingi už Vokietijos įsipareigojimus saugumo srityje ir kaip žinia, Vokietija yra pagrindinė šalis, kuri generuos tuos priešakinių pajėgų formavimą, batalioną, kuris dislokuotas Lietuvoje. Jau atvykus yra vadovybė, atvykus sunkioji technika, atvykę yra tankai. Tikimės, kad iki birželio mėnesio tas 1200 karių dydžio vienetas bus suformuotas. Nes ir kitos šalis dalyvauja, kaip Olandija, Belgija, kariai jau atvykę. Bet tai ne tik tai, nes jau Vokietija yra viena iš labiausiai, dažniausiai dalyvavo Baltijos šalių oro policijos misijoje 8 kartai, tai irgi daug ką pasako. Mes taip pat trumpai pakalbėjome, dar bus dar proga detaliau pašnekėti apie svarbą principinių santykių su Rusija. Mes turime nustatę tam tikras gaires, 5 principus. Ir tarp tų principų yra ne tik tai bendradarbiavimas, bet yra ir mūsų labai nuosekli laikysena Minsko susitarimų vykdymo požiūriu. Mes esam sutarę, kad kol Minsko susitarimai nėra įvykdyti ir kol mūsų kriterijai taip pat nėra įvykdyti, sankcijos turi likti. Mes taip pat esam sutarę, kad parama Ukrainai yra labai svarbi šiuo metu. Beje, ministras kaip tik vyks į Ukrainą iš Lietuvos po to, kiek aš žinau. Tai irgi turėsim progos pasidalinti gal tam tikrą prasme įžvalgom, nes ir aš neseniai ten lankiausi. Ne tik Kijeve, bet ir kaip žinia, tuose karštesniuose taškuose. Taip kad parama Ukrainai yra tikrai labai svarbi šiuo metu. Na, aišku, mes čia per trumpą tokį dar pokalbį nespėjom visko pakalbėti, bet buvo paminėta ir mūsų aplinka, sakysim, ir brandolinė aplinka, sakykim. Ir aš sakiau, kad mums tikrai neramina tie projektai, kurie įgyvendinami netoli nuo Lietuvos, Astravo atominės elektrinės. Ir aš suprantu, kad tas principinė laikysena reikalavimai, kad būtų vykdomi standartai ir kad būtų atsižvelgta į tarptautines taisyklės, taip pat svarbus ir Vokietija, ir mums Vokietijos parama ir supratimas šioje srityje nepaprastai irgi yra svarbus. Tai tie galbūt įžangai, jeigu bus klausimų atsakysim, aš manau, kad kolega Zigmar Gabriel taip pat galės pasakyti keletą žodžių iš savo pusės. Šau. Pirmiausiai norėčiau padėkoti už jūsų draugišką pasveikinimą. Taip, mes jau kalbėjomės ir šiandien vakare kalbėsime toliau, galėsime tęsti temas, kurias dabar pradėjome. Vokietija ir Lietuva jų sieja labai glaudus bendradarbiavimas, tai dvi šalys, kurios gerai bendradarbiauja viena su kita. Ir norėčiau pasakyti, tai ne tik atsakinga užduotis vadovauti NATO priešakinių pajėgų bataliono koviniai grupiai, taip pat dalyvauti oro policijos misijoje, bet taip pat ir didelė garbė.
Lietuva juk ne tik gerą patirtį istorijoje turėjo su Vokietija. Ir dabar Vokietija yra pasirengusi užtikrinti Lietuvos saugumą ir prisimti atsakomybę už vadovavimą tai bataliono koviniai grupiai. Ir tai mums yra didelė garbė. Iš tiesų mes žinome, kad saugumas Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje yra ir mūsų pačių saugumas. Tai, ką mes darome, tai darome ne iš savo geraširdiškumo, bet mes žinome, kad mes tai darome ir dėl savo saugumo. Aš užaugau netoli būsios Vokietijos Demokratinės Respublikos sienos. Ir anksčiau negalėjau įsivaizduoti tais laikais, kad būčiau galėjęs patekti į tą teritoriją, kuri buvo vos iš 5 kilometrų nuo mano namų. O dabar tai yra savaime suprantamas dalykas, normalus dalykas. Anksčiau nebuvo galima įsivaizduoti, kad mes turėsime konfliktų su Varšuvos pakto šalimis. Ir mes kalbėjome anksčiau apie nusiginklavimą. Ir mes anksčiau buvome įsitikinę, kad NATO užtikrina, kad mūsų saugumas bus garantuotas. Tačiau buvo ir šalių, kurie ir dabar yra šalių, kurios dar labiau nori NATO apsaugos. Ir būtent mes norime užtikrinti tą saugumą, vadovaudami NATO priešakinių pajėgų bataliono koviniai grupiai. Ir mes prisimame šį įsipareigojimą ir jį vykdysime. Šiuo metu mes esame sunkioje situacijoje. Nepasakysiu, kad tai yra situacija be išeities, bet sunki situacija. 1975 metais buvo pasirašyta Helsinkio susitarimas. Ir tada pirmą kartą buvo. Ir dabar Rusija pirmą kartą pažeidė tą Helsinkio susitarimą. NATO įsipareigojimas yra savo alijanso nariams suteikti užtikrintumą, kad jų šalių saugumas nebus pažeistas. Ir jūs neturite bijoti, kad jūsų sienos bus pažeistos. Ir būtent Rusija yra ta šalis, kuri tą susitarimą pažeidė, tą Helsinkio susitarimą. Ir be abejo, mes dabar norime, kad susitarimai būtų vykdomi, kad Minsko susitarimai būtų vykdomi. Ir nors mes visi norėtume panaikinti sankcijas Rusijai, tačiau mes negalime to padaryti. Tai yra viena medalio pusė. Antra medalio pusė yra ta, kad Rusija yra mūsų kaimynė. Ir mes negalime to ignoruoti. Ir mes turime ieškoti kelių, kad galėtume vesti dialogą su Rusija, kalbėti su Rusija. Mes turime vykdyti mokinių mainus ir vyksta miestų partnerystės ir bent jau žmogiškame lygmenyje ir toliau turi vykti mainai. Mes lygiai taip pat vienodai matome visus šiuos veiksmus, visus šiuos įvykius, kurie vyksta. Reikia pasakyti, kad dabar Europoje mus rimtai vertins tik tada, kai Europa bus vieninga ir kalbės vienu balsu, tiek kalbant apie Vašingtoną,
tiek apie kitas šalis. Ir tik taip mes galėsime išlaikyti Europos vieningumą. Ir dėl to mūsų darbotvarkė dabar įtempta. Ir mes norime plėsti savo bendradarbiavimą. Ir paskutinis dalykas, kurį noriu pasakyti. Aš Vokietijos politikoje visada buvau skeptiškai nusiteikęs apie atominės, apie elektros gamybą atominės elektrinės ir todėl galiu labai gerai suprasti Lietuvos nuogastavimus dėl kaiminės šalies statomos atominės elektrinės. Atominėse elektrinėse pagaminta elektros energija yra pati brangiausia elektros energija. Ir aš manau, kad tai nėra labai ekonomiška. Europoje nėra nei vienos tokios elektrinės statomos, kuri nebūtų subsidijuojama. Ir būtent dėl to šios priežasties turėtume pereiti prie atsinaujinančių energijos šaltinių. Ir taip užtikrinti savo aprūpinimą energiją. Ir todėl mes labai gerai suprantame Lietuvos susirūpinimą dėl tos statomos elektrinės. Ir mes remiame Lietuvos siekius užtikrinti statomos elektrinės saugumą ir kreipiantis į Tarptautinės atominės energetikos agentūrą. Ir mes čia Lietuvą remsime. Kitas klausimams? Vaidotas Benišis, BNS naujienų agentūra. Klausimas abiem ministrams. Prieš kelias valandas Junkeris pristatė savo viziją, galimus scenarius ES ateities po Brexito. Kaip jūs vertinate kelių greičių Europos scenarijų ir kokiu greičiu turėtų judėti Lietuva ir Vokietija? Ačiū. Gal aš pirmą pasakysiu. Taip, dabar daug yra samprotojimų ir mes visi ruošiamės susitikimui Romoje, kur galbūt bus įvairios tos teorijos detaliau aptartos. Bet aš noriu pasakyti, kad ir dabar matyti yra tam tikra prasme keletą tokių greičių. Jau kalbėtume apie Šengeno zoną, ne visos ES šalis priklauso Šengeno zonai. Tai irgi aktuvaru, kalbėsime apie eurą, vėlgi ne visos ES šalis turi įsivedusios eurą kaip vieningą valiutą, bet mes vis dėlto esam tokios nuomonės, bent jau Lietuvoje, kad mes turim tuos ateities scenarius daryti kuo labiau įtraukiant visus, o ne fragmentuojant, daugiau, kad daugiau galbūt išsiskaldant, nemanyčiau, kad tai būtų teisingas žingsnis. Ir kad mes vengtumėm tokių radikalių sprendimų, kad reiktų peržiūrėti, sakysim, Lisabono sutartį, mes irgi nemanytumėm, kad tai būtų racionalu. Bet visais atvejais, aišku, tie visi scenarijai, jie ir egzistuoja, juos aptarinėjom. Ir pagrindinis dalykas, kas, manau, kas mus visus Europoje daro svarbiais žaidėjais pasaulyje, tai vienybė, vieningumas. Ir kiek labiau išsaugota vieningumą, kiek labiau sutelkt mūsų pastangas, kokias problemas mes bespręstumėm ar pajėgumus formuotume, tai yra matyti svarbiausi principai mūsų požiūrių. Ir mes būtent taip žiūrime į tuos scenarius, bent jau iš Vilniaus perspektyvų. Ich glaube, dass es einen... Manau, kad mes esame vieningi tuo klausimu, kur mes nenorime, kad kažkas atsitiktų. Ir tai yra tam tikri galimi scenarijai. Vienas iš tų scenarijų yra, kad Europos Sąjunga taptų tik vieninga rinka. Ir aš manau, kad Europos Sąjunga neturėtų eiti tuo keliu. Mes turime žinoti, kad išorės sienų apsauga, bendra saugumo ir gynybos politika, tai yra svarbios rytis. Ir vieninga ekonominė rinka nėra ES išeitis. Kaipgi turėtų toliau atrodyti Europos ateitis? Manau, kad šalys, kurios turėtų galėti su Didžiaja Britanija glaudžiau bendradarbiauti,
Tačiau Europos Sąjungoje skirtumai neturi tapti tokie didelis, kad vieni būtų labai pirmaujantis, o kiti labai atsiliktų. Neturėtų būti taip, kad didžiosios šalys susivienytų ir nepasiimtų kartu su savimi mažųjų. Europos Sąjunga tai nėra Vokietija ir keletas kitų šalių. Tie skirtumai tarp šalių neturi tapti pernelyg dideli. Ir pasakysiu jums, kodėl aš esu tokios nuomonės. Pasižiūrėkime į pasaulį. Azija, Kinija, Amerika, kitos šalys auga. O Europa, kai kurios Europos šalys nebežino, iš kur gauti vaikų ir jos mažėja. Jeigu mūsų vaikai ir mūsų anūkai vis dar norime, kad mūsų vaikai ir anūkai turėtų lemiamą balsą Vokietijai pasaulyje, tai mums reikia stengtis, kad tai būtų. Mes dabar diskutuojame, kokios yra integracijos galimybės ir turime tai diskutuoti, tačiau mes turime suprasti, kad jeigu mes turėsime skirtingų greičių Europą, tai reiškia, kad keletas šalių žengs priekį, o kitos atsiliks. Ir taip neturėtų būti. Sabine Siebold von Reuters, eine Frage an den Litauischen. Sabine iš Reuters. Jūs kalbėjote apie NATO batalioną. Planas yra toks, kad bataliono kovinė grupė, kad pajėgos nebus nuolat dislokuotos, nes tuomet bus pažeista Rusijos pozicija. Ar jūs sieksite, kad kovinė grupė būtų nuolat dislokuojama? Kokia yra jūsų pozicija? Būtent nenumato to, ką jūs sakote, nes jisai buvo sudarytas tam tikrą laiką prieš tai. Buvo pasakyta, kad įvertinant tuo metu esančią saugumo situaciją, kuri iš esmės pasikeitė šiuo metu, ir ten yra kalbama apie tai, kad NATO įsipareigoja vienašališkai nedaryti stambių dislokacijų pajėgumų naujose NATO narėse. Tai tas stambaus pobūdžio dislokavimas tai ir atsako jūsų klausimą. Net jeigu ir vertinus, kad reiktų ir toliau tą susitarimą gerbti, bent jau iš NATO pusės, nes Rusija yra pažeidus labai daugelio aspektų tą susitarimą pati, bet netgi darant tą prielaidą, jis nėra pažeistas, net arti prie to nėra, kadangi batalionas, 1000 karių, tai tikrai nėra stambaus pobūdžio dislokuotos pajėgos. 4 naikintuvai oro policijai taip pat nėra stambaus pobūdžio dislokuotos pajėgos. Ir čia nuogastau dėl to turbūt nevertėtų, reikėtų galbūt pasižiūrėti ir panalizuoti, ką aš patarčiau daugmaž, koks yra jėgų santykis, jeigu mes kalbam apie pasitikėjimo didinimo atmosferą. Nes tą, ką daro NATO, yra minimum, ką galima daryti šiuo metu, 1000 karių kiekvienoj šalyje, arba ten gal šiek tiek daugiau Lenkijoje, bet yra minimum, ką galima daryti šiuo metu, kai mes matom 10-100 tūkstančių pajėgumų generuojamų vakarinė apygardoje Rusijoje, dabar nesnei buvo paskelbta apie 3 divizijas papildomas būtent vakariniam flange, kalbam apie perginklavimą moderniomis Iskander M raketom, kurios gali gabent brandolinį ginklą. Tai yra tikrai tikrojo pobūdžio eskalacija ir mes bent iš savo pusės jokios eskalacijos nevykdom ir nevykdysim. Mes lenktynių ginklavimuose taip pat neketinam daryti, bet visi turi suprast, kad bus daroma viskas, kas reikalinga, kad užtikrinti NATO šalių teritorijų piliečių saugumą. Ir kad nebūtų pakimbama ant tos propagandos, kad štai atsakomosios priemonės. Rusija turi daug tokių savybių pastarųjų metų propagandinių, bet viena iš jų yra kaltinti kitus tuo, ką daro patys. Ir iš tikrųjų, va tai, kas vyksta Rusijoje, kalbant karių sutelkimų, kalbant skaičium pratybų, arba ypač pratybų neįspėjus iš anksto, kur NATO apskritai tokių nevykdo. Tai čia yra iš tikrųjų tai, kas yra šiuo metu vyksta regione. Tai todėl tas minimumas, kuris vyksta čia mūsų regione ir dėka mūsų sąjungininkų, ypatingai Vokietijos šiuo atveju Lietuvoje,
yra būtent tai, kas šiuo metu yra svarbiausia ir kas, aš tikiu, kad bus vykdoma be jokių, kaip ir iki šiol, labai sklandžiai viskas vyko ir bus vykdoma be jokių kažkokių sustojimų arba abejojimų ir ateity. Tai noriu pabrėžti, kad tikrai čia ne tai turėtų matyti rūpėti turėtų tai, ką mes darome įgyvendindami įsipareigojimų saugumui NATO kontekste ir apskritai atsižvelgdami į situaciją regione. Aš turiu per greit kalbų, tai nespėjo verst. Tai čia tokia mano savybė. Speaking too fast. Ne, ištėmė cū. Aš pritariu jums. Aš manau, kad jūs labai protingai atsakėte. Aš norėčiau pasakyti, kad paskutinis punktas, apie kurį jūs kalbėjote, kad mes galime daugiau padaryti ir turime daugiau padaryti, pradedant nuo pagalbos atsparumo programams, švietimui, mes kalbame ne apie netikras naujienas arba alternatyves žinias, alternatyvę tiesą. Netoli nuo čia yra miestas, kuriame Kantas didis vokiečių filosofas pradėjo švietimą, švietimo epochą. Tai buvo Karaliaučiuje. Tai nėra paprasta šiais laikais, kai daugelis bando veikti priešingai švietimui. Daugelis ir Europos šalyse taip elgiasi, bet labai svarbu, kad tas švietimas vyktų. Manau, kad čia mes galime dar daug ką padaryti. Manau, kad ateityje Europos saugumas nebus užtikrinamas tik sunkiaja artilerija, tik technika, kurią mes turime, bet ir mes turime ir hybridinį karą, internetinius puolimus, socialiniuose tinkluose turime irgi daug dalykų, kurie vyksta. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes atsparumo stiprinimo srityje taip pat bendradarbiaujame. Ir manau, kad čia mes susidursime su iššūkiais, kuriuos galime įveikti bendradarbiaujami ne tik Europoje, bet ir kitose Europos šalyse. Ir kad tai svarbu ne tik Europoje ir kitoms šalims, ir kad yra labai svarbu tai įveikti, stiprinti tą atsparumą. Ir Kantas to ir siekė švietimo, visuomenį švietimo. Ir manau, kad tai yra vienas iš didžiųjų šio šimtmečio iššūkių. Klausimas būtų Vokietijos užsienio reikalų ministrui. Tęsiant temą apie saugumą, viešėdamas Estijoje, jūs pasakėte, kad Europa nebegali toliau viltis, jog Jungtinės valstijos bus pagrindinis saugumo garantas. Kokie jūs matytumėt pats ateities Europos saugumo architektūrą ir kokį vaidmenį joje turėtų vaidinti Rusija? Estijoje sakiau, kad man tai yra suprantama, kad Jungtinės Amerikos valstijos negali taip nešti saugumo naštos, už Europos saugumo naštos, kaip tai darė anksčiau. Ir tai nesusijęs su Trumpu. Hillary Clinton būtų susidūrusi taip pat su tuo, kaip ir kiti prezidentai. Jungtinės Amerikos valstijos turi beveik tokį patį bendrą vidaus produktą, kaip ir Europa. Ir jei mes tai palygintume, tai aiškiai pamatytume, kad partneris, kuris iki šiol nešė 70% NATO gynybos išlaidų naštos, jis negali tai daryti ir toliau. Tai yra nacionalinis argumentas ir klausimas, kaip į tai reaguoti.
Europa gynybos ir saugumo politikoje turi prisimti daugiau atsakomybės už save. Ir tai reiškia, kad mes turime nešti ir gynybos išlaidas. Ir mes turime kiek skirtingą poziciją, kalbant apie 2 procentus. Ir kaipgi mes darysime, tą jūs norėjote sužinoti. Jeigu mano šalyje paklaustumėte žmonių, ką jūs manote apie saugumo ir gynybos politiką, tai jeigu mes sakysime, kad žmonės turėtų bendradarbiauti, tai 80 procentų pasakytų, kad jie nori to. Be abejo, mes, tai yra savaime suprantama, kad mes bendradarbiausime, kad mes turime bendradarbiauti, apjungti savo jėgas. Ir Europa tai ir gali daryti. Mes turime labai, šiuo metu turime labai skirtingos nuomonės apie Europos ateitį, bet mes turime ir daug erdvės bendrumui. Ir tai ir yra bendra gynybos ir gynybos politika. Ir tai būtent yra ta mūsų architektūra. Kai kurios šalys jau yra Baltijos šalyse ir jos prisideda prie jūsų šalių saugumo. Čia mes kalbame apie saugumą Europoje. Mes turime likti realistiški. Mes, kol mes turime tokią Rusijos politiką Ukrainoje, kol kai kuriuose šalyse, Europos šalyse vyksta procesai, kurie dabar vyksta, tol mes negalime nusigręžti nuo tos bendros gynybos politikos. Tačiau mes turime likti labai realistiški ir racionalūs. Ir tai reiškia, kad šiuo metu mums yra kiek sudėtinga kontroliuoti konfliktus su mūsų kaimynė šalimi Rusija. Bet mes turime likti dialoge su Rusija, su tą šalimi, turime kalbėtimi. Šaltojo karo metais, kai dar egzistavo Sovietų sąjunga, buvo pradėta atšilimo politika. Ir dabar mes nenorime vėl pastatyti tą geležinę uždangą, kuri anksčiau buvo. Tai yra viena iš sąlygų. Mes turime turėti labai aiškų pozicionavimą vakarų sąjungos šalyse. Tik mūsų vieninga pozicija gynybos klausimų mums suteiks galimybę vieningai veikti. NATO turi būti pasirengęs ginti mūsų saugumą ir mes turime ieškoti bendrumų. Ir tie bendrumai turi būti mūsų kelrodį žvaigždį. Herr Minister Gabriel, Sie haben es eben schon angesprochen. Michael Truman iš Zeit. Gerbiamas Vokietijos užsienio reikalų ministrė, jūs jau kalbėjote apie kibernetinį karą. Lietuvos užsienio reikalų ministro norėčiau paklausti, ką galima konkrečiai padaryti, nes Rusija jau keletą metų šioje srityje investuoja. Norėčiau konkrečiau, kaip galima į tai reaguoti. Ir antras klausimas Lietuvos užsienio reikalų ministrui. Rytoj atvažiuos Vokietijos gynybos ministrė į Lietuvą. Jei bus suteiktas apdovanojimas, vienas apdovanojimas. Mano klausimas, kodėl tik vienas apdovanojimas? Aš gal pradėsiu nuo antro klausimo. Čia ne aš suteikiu tą apdovanojimą, tai reiktų paklausti gal tų, kurie suteikia. Manau, kad apdovanojimų bus ir daugiau ateity, jau labiau, kad yra už ką, nes mes tikrai labai dėkingi Vokietijai už tai, ką daro šiuo metu, už tą strateginę partnerystę ir didžiulį indėlį. Darf ich was sagen dazu?
Ar galiu šitą apie tai pasakyti? Man šiek tiek keista, kiek jau 4 savaites aš esu ministras. Ir aš negavau jokio apdovanojimo, o ar aš jį užsidirbau? Tai gal kaip ūkio ministras būčiau užsidirbęs, bet kaip užsienio reikalų ministras, jei gaučiau apdovanojimą, tai būtų per daug reikalaujama tikrai. Kaip jau sakiau, tikrai, manau, bus tų apdovanojimų ir čia tikrai netame esmė. Esmė tame, kad mes turim puikų periodą. Mūsų santykiai tikrai yra apogėjui tam tikrą prasme, nes visose srityse yra tiesiog puiki situacija ir mes tikrai turim ant ko kurti šitą bendrą tokią ateitį. Tiek ir dvišaliuose santykiuose, tiek ir tose organizacijose, kuriuose mes esam. O dėl hybridinių grėsmių, tai čia galima kalbėti tikrai ilgai. Vokietija yra pasaulinio lygio žaidėjas pagal pajėgumą, pagal potencialą, vadinasi, ir daugiausia krūvio tenka ant tų pečių. O kalbant apie grėsmes, tai jos dabar lygiai, o gal net ir labiau diskutuojamos negu tos konvencinės grėsmės. Nes konvencinės grėsmės tai yra karas, kuris, aš tikiuosi, na, neįvyks, bet vat, hybridinis jis vyksta jau dabar. Ir tai kalba būtent apie išpolius kibernetiniai erdvėjai, kol kas dar jie nėra galbūt tiek skausmingi, kokie galėtų būti, pakertant netgi šalies strateginės komunikacijas, bankų sistemą, sakysim, ir panašius dalykus, tai čia investicijos turi būti didelės tiek iš valstybinio sektoriaus, tiek ir iš privataus sektoriaus. Ir tos organizacijos, kuriuose mes priklausom, turi iš tikrųjų apibendrintą gerąją patirtį, resursus, ekspertizę. Ir tą turim daryti tikrai labai intensyviai ir atkakliai, nes ateityje tai bus vienas didžiausių iššūkių. Jau kalbėt apie energetinį saugumą, mes tą patyrėm savo kailių, galima sakyti, ir iš tikrųjų tas galbūt ir šantažas, ir galbūt diktatas, kai yra monopolis energetinių šaltinių, mes žinom, kas tai yra, ir todėl tai, kas įvyko neseniai Lietuvoj, manau, svarbu ne tik Lietuvai, bet ir visam regionui, bet ateityje energetika vis tiek išliks vienas iš tokių svertų, kurį mes irgi turime atkreipdėmėsi. Beje, kaip ir nekeista turbūt, kad energetinio saugumo centras NATO, kompetencijos centras yra Vilniuje, kibernetinio saugumo centras yra Taline, tai vėlgi tai yra tiesiog tokie malonų sutapimai. Ir dar pridursiu, strateginės komunikacijos NATO kompetencijos centras yra Rygoje, kur irgi nemažiau aktualu. Mes jau kalbėjom, kad tos netikros žinios arba melas, kuris yra skleidžiamas, tai nėra alternatyvi nuomonė. Tai tampa ginklu informaciniame kare ir tikrai efektyvumas šito ginklo yra milžiniškas. Ta mes matėme Krymo kare, ta mes matome ir dabar bandant sukompromituoti, sakysim, mūsų sąjungininkų kontingentų dislokaciją mūsų šalyse. Mes jau tam esam pasiruošę, žinom, ko laukti ir tikėtis, bet tai yra irgi sritis, kurioje mūsų pastangos nepaprastai svarbios. Tai todėl čia ne tik tai bišalis bendradarbiaus, bet mes tą tikrai aktyviai darysime ir mūsų tarptautinėse organizacijose. Mums reikia peržiūrėti senus vadovėlius ir iš tikrųjų įvertinti, kad saugumas yra ne tik tai raketos ir tankai, bet saugumas yra ir tos hybridinės grėsmės, kurios šiuo metu pasaulyje tampa vis labiau aktualios. Ich glaube, das Feld zu beschreiben. Manau, kad galima labai plačiai apie tai kalbėti. Kalbame apie tiesioginę kovą su kibernetinėmis atakomis mūsų šalyje. Mūsų šalyje yra buvę jau ne vienas toks įvykis, bet šiais laikais mes tampame vis pažeidžiamesni, visa mūsų infrastruktūra ir ne tik internetinė erdvė, tačiau ir susiekimo priemonės ir kitos priemonės. Vandens tiekimo, vandentiekis, pavyzdžiui, ir kiti. Bet taip pat ir reikia sutelkti dėmesį į tai, apie ką aš jau kalbėjau, tai yra žurnalistų švietimas, žurnalistų mokymai ir klausimas yra
vietas. Ką mes galime padaryti, norėdami sustiprinti nepriklausomą žiniasklaidą? Dabar yra televizijos Estijoje kalbėjama apie televizijos kanalą, kuris yra rusų kalba transliuojamas, yra nepriklausomas kanalas. Tai yra Russia Today. Tai yra kanalas, kuris skirtas žmonėms, kurie Russia Today žiūrėtų, o dabar jie turi pasirinkimą. Jūs žinote, kad Münchene buvo Radio for Europe, taip pat radio laida. Tai nėra nepriklausoma žiniasklaida. Bet mes turime imtis kažko, kad kovotume su tą propagandą. Mes turime socialie džihadistus ir taip pat su jais negalime pakankamai kovoti. Turime gana didelį terorizmą mūsų šalyje. Ir čia mes taip pat turime šitą daryti. Ne per antipropagandą, nedarydami kažką prieš propagandą, bet šviesdami visuomenę. Taigi mes negalime grįžti į ankstesnius laikus, į Europą, kuri yra priklausoma nuo slaptųjų tarnybų, tačiau mes turime didinti švietimą. Mes taip pat turime pasinaudoti galimybėmis, pavyzdžiui, Vokietijoje. Mes turėtume Vokietijoje žmonės turi labai daug informacijos ir turime padėti žmonėms susiorientuoti. Yra klausimas, ar jie gali susiorientuoti. Ir čia taip pat reikia švietimo. Čia turime daug ką daryti. Ir kad tos priemonės, kurias turime savo šalyse, kad jos būtų naudojamos ir kitose šalyse. Socialiniuose tinkluose taip pat galima gauti daug informacijos, tačiau sunku juose susiorientuoti ir negalim žinoti, ar tai yra tiesa, kas ten skelbiama ar ne. Ir neminėjau dar, kad Lietuvos radijas ir televizija turi susitarimą ir labai sklandžiai bendradarbiavo su Deutsche Welle. Tai va šitos reiktų paminėti galbūt. Ir dar gal pasakyčiau, kad tas kanalas, kurį minėjo kolega Russia Today, turėtų vadintis Russia Yesterday, bet čia tik šiaip pastaba. As long as we do not say yes, yeah, Russia tomorrow, everything is okay. Ačiū visiems už klausimus bei atsakymus. Gerą vakarą.